gali būti naudojami skrydžio metu tik įjungus skrydžio režimą. Prašome įjungti skrydžio režimą dabar ir laikytis savo elektronikos prietaisų saugioje vietoje. Įjungti skrydžio režimą. Jei jūsų prietaisas ar jo baterija buvo pašalinta. Yeah.
then this is the most magic part. At the end of the visit, you can find all the times you used the cap. You can see the pictures. This is the photo taken before. When we use the color satellite in a way, yeah. You will see a sort of explosion on the table right here. Then the clouds are flying away and you will enjoy the experience 360 degrees. Look at this. Where is it? It's because я сам созвать на сильно было. Снегас. Dėžėbę? Kad čia neatimama. Neatimsi. Gal iš kitą kampą apžiūrėti. O įdomu čia. Pasidėjo kampą, bus kažkaip. Tai vat. Nu ką? Į turgų? Į turgų? Į turgų? Vis tiek nesuprantu, ką su tais artišokais reikia daryti. Ooooooo! Iš karto būdu. Ooooooo! Čia už vieną tą? Ne, čia už kilogramą. Imam šitų, kėti. Da. O pala, kodėl aš įdėjau? Šitumą, tai brangis. O gal šitį? O šitį va gal geri. Da, da, da. Bet aišku, labai daug mums nereikia. Ne, mums reikia kokių... Kilo, pusantro. Čia bus kokie 4 apelsinai. Visus. Ką galvoji? Tas turgos labai svarbiausia gal miesto dalis. Taip, turgos yra the best. Bet tu matysi turgos. Kurinė. Į sinagogą. Eikti kavos greičiau. Sinagogą. Pašventa Zelmutyje. Įprakus.
kaip jautiesi, kiek to metų suėjo? Kiek? Kam gaunasi planas? Penkiasdešimt metų, tai labai mažai. Šitas 16. Ir tas numeris. Taip, taip, 9-5. Jis, va tas pražiūrėjau kitas variantas, kitą kompaniją. Taip. Tai yra šitas krupinys. Jie tik dalinasi kodų žmonės. Bet ir jis įvažiuoja. Ne, jis nevažiuoja. Jis nevažiuoja, jis važiuoja. Jis iki Milano važiuoja. Jo. Nu tai, o tu čia kada baigsis tas, kada bus mūsų tas vagonas, čia siaubas? Ketvirtas, penktas. My goodness, pats paskutinis turbūt. O, viešpatie.
Inicio.